Sveiki, jūsų dėmesio aktualių laida Nauja diena, tiesioginė transliacija. Pradedam laidą, joje matysite tai, kas lietuviams svarbiausia, ypač vasarą, tai šaltibarščiai, apie jų kainas, apie jų skonius, šiek tiek vėliau laidoje, kaip tik prieš šiltai karštai, galbūt savaitgalį, taip reiktų sakyti, bet pirmiausia karšta tema yra kita, kalbame su Žygimantu Pavilioniu, Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininku, konservatoriumi. Sveiki, Žygimantai. Sveiki, malonu. Taigi karšta tema yra užsienio reikalų ministrų NATO šalių susitikimas Prahoje ir duotas leidimas iš esmės visai NATO ginkluotei, kuri yra tiekiama į Ukrainą naudoti, ukrainiečiai gali ją naudoti prieš taikinius Rusijoje. Iki šiol tai buvo galima daryti tik okupuotose Ukrainos teritorijose prieš Rusijos taikinius, dabar persikelia į didžiąją, sakykim taip, Rusiją. Putinas jau dabar prabilo, jau prieš kelias dienas prabilo apie tai, kad tai būtų lemtinga klaida, kad ypač gali nukentėti, turi pagalvoti, jis maždaug taip formulavo, mažosios NATO šalis, kur daug gyvena gyventojų, kur tankiai apgyvendinta teritorija, iš esmės suponuoja, jis to nepasakė, bet galima, visi daug kas suprato, kad tai yra grasinimas raketų smūgiais būtent į tas šalis, jeigu NATO šalių raketos skris į Rusiją. Kaip vertinate šitą sprendimą, Žygimantai? Na, negaliu nei patvirtinti, nei paneigti, nes visų pirma, Prahoje nėra formalus NATO viršūnių susitikimas, o kaip tik neformalus, kur nėra priimami formalūs sprendimai, o sprendimai dėl taikinių yra priimami nacionalinių valstybių, kurios suteikia ginklus. Iki šiol buvo didžiausi klausimai būtent dėl Vašingtono, tačiau jūs esate teisus, visas tas dūmas, kuris juda būtent į tą pusę, pareiškimai ir Stoltenbergo ir staiga Europos Sąjungos vadovo užsienio politikos socdemo Borelio ir prancūzų ir pusiau vokiečių rodo, kad judama į tą pusę ir Blinkeno, kiek prieštaraujantis pareiškimai Baltiesiems rūmams, mato, to tas dūmas neveltui yra skleidžiamas. Niks nežino ir negalėsim pasakyti, ar sprendimas jau yra priimtas, ar jau buvo priimtas, ar bus priimtas. Tas dūmas yra specialiai, kad rusai nesuprastų iš tikrųjų, kas yra priimta, nes matot, kai jie supras, kas ir kur yra priimta, tai atitinkama ginkluotė bus atitraukta iš savo pozicijų. O kol tas dūmas pučiasi, tai mes labai tikimės, kad iš tikrųjų tai ir bus padaryta, ypač aplink Charkovą, nes vaizdas prieš NATO viršūnių susitikimą, kur netrukus susitiks mūsų visų lyderiai, rusams imant imti Charkovą, o mums kalbėti apie istoriją, na, bus šiek tiek juokingas. Taip, ir prieš pat mum kalbantis, tęsiant tai, ką jūs ką tik sakėte, Vokietijos vyriausybė priėmė sprendimą leidžianti Ukrainai naudoti ginklus Rusijos teritoriją. Aš dar kartą, Žygimantai, perklausiu, akivaizdu, kad rusai, na, kaip čia pasakyti, leidimas kariniams objektams smogti, bet kare taip jau yra, kad arba šalia karinių objektų, arba aplink karinius objektus, arba tiesiog ten, kur yra civiliai objektai, jų vidury statomi kariniai, pavyzdžiui, kažkokie tai mašinos, ar raketos, ar paleidimo sistemos. Ir akivaizdu, kad kai Ukraina tą galės daryti, tai žus ir civiliai pačioje Rusijoje ir gana masiškai tą galima numatyti. Dar kartą grįžtų prie klausimo, kaip prognozuojate, kaip reaguos Maskva? Na, man įdomu, kaip reaguos Maskva, man įdomu, kaip reaguos vakarai. Vakaruose iš tikrųjų šiuo metu susiduria dvi linijos, tos, kurios nori, kad Ukraina nugalėtų, ir tos, kurios, kaip ponas Vaitkus ir panašus, skelbia taiką. O ką reiškia taika šitam kontekste, tai yra nesipriešinkit Rusijai. Rusija ateina, Rusija neturi jokių raudonų linijų, jai leidžiama viskas, naudojami visi ginklai, visos priemonės, o mes, civilizuoti vakarai, tiesiog leidžiame mus žudyti nuolat. Ir jau ne vieną dešimtmetį, tiesą pasakius, nes šitas režimas įgalinta žudyti jau labai seniai, nenubaustas. Tai kiti ženklai, kuriuos aš man laikau pergalė ženklai, yra, kad ir, pavyzdžiui, Makrono vizitas Berlyne, po 25 metų toks valstybinis vizitas įvyko, kur yra sutarta, kad į D-Day vadinamąją, per tą įsilaipinimo vakarų
dieną Birželio 6 atvyks prezidentas Zelenskis, Baidenas, visi vakarų lyderiai, Rusija yra nekviečiama. Ir man tai yra šalia to sprendime, kurį tik aptarėme, kad bus leidžiami tikėtina naikinti rusų taikiniai, kariniai taikiniai pačioj Rusijoje, man tai yra svarbus pasiruošimas Vašingtono samitui, nes iki šiol nėra įspręsta, ar Ukraina taps nare, tikėtina, kad kai kurios valstybės prieštaraus pakvietimui Vašingtone, tačiau atsirado vis daugiau balsų, kad galbūt bus sukurtas tam tikras takelis ar tiltas į pakvietimą. Nes matot, ką mes Vilniuje iš tikrųjų prieš metus padarėm, mes nutiesėm labai skubų keliuką Ukrainai į NATO, kokį gavo Suomija ir Švedija. Jokio tarpinio sprendimo nebebus. Kai mes visi nuspręsim priimti Ukrainą, tai vyks labai greitai. Tai vyks daug greičiau negu Europos Sąjungos narystės dėrybos, kurios prasidės birželį ir gal baigsis po 3-4 metų po to dar ratifikacijos. Tai vyks daug greičiau. Tai mes tam greičiau turim būti pasiruošę. Pasiruošę ir politiškai įveikti visus šituos savo rusiškus, kairiuosius, pacifistinius nusistatymus. Tai yra, kai mes iškeltom rankom stovėm ir sakom, šaudykite mus, o mes, žinot, nešaudysim ir nesiginsim, ką ponas Vaitkus ir panasus panašai bando mums įteikti. Slovakijoje, Vengrijoje tas jau suveikė, tas veikia visuose nacionalistų susibūrimuose, Prancūzijoje, Vokietijoje, AfD ir taip toliau, kurie dabar telkėsi mūšiui nugalėti Europos parlamento rinkimuose. Jeigu įsitvirtins toks Kremliaus pacifizmas, tai aišku, Europa nesigins ir paliks Ukrainą pobėgiais, kas reiškia, rusai ateis į Vilniaus gatves. Tai manau, tai neįvyks ir tie visi ženklai, apie kuriuos jūs sakote, kad vis dėlto sveikas protas, kad laisvė turi būti ginama, ginama visom priemonėm, jeigu mes esam puolami, nes pagal karo teisę mes turime teisę naikinti tuos taikinius, kurie mus puola. Ne, aišku, pabrėžiant, kad tai turi būti maksimaliai apsaugoti civiliai, atsakant į jūsų klausimą, bet taikiniai, kariniai, kai statomos, na dabar, pavyzdžiui, telkiama visa kariuomenė, kad pulti Ukrainą prie Sumų, visa tai yra matoma, puikiai matoma. Ir ką, mes leisime, kaip ir šiuo metu, kad prie Charkovo, kai rusai jau nebesugeba jo paimti, kad būtų žudomi civiliai kaip Bučoje, ką mes irgi juk matome, žvalgyba juk viską mato, iki tų žmonių, kurie vykdo nusikaltimus, kurie vis tiek ateis lemtinga valanda ir jie bus nubausti. Kalbant apie tai, ką paminėjot čia ir Lietuvoje, dalyvauja koalicija taikos Europos parlamento rinkimus, priminėte Eduardą Vaitkų ir jo pareiškimus, bet man teko matyti Vokietijos plakatus rinkiminius, gal ir jūs, Žygimantai, matėt, žinau, kad sekate įvykius Vokietijoje. Vokietija yra mūsų esminis, turbūt strateginis, ne turbūt, o tikrai šalia amerikiečių strateginis partneris mūsų saugumo klausimais, bet ten dominuoja plakatuose visų partijų, turbūt išskyrus FDP, tai yra Laisvuosius demokratus, kurios sąrašą veda Agnes Marie Štrak Cimerman, jums turbūt irgi puikiai pažįstama politikė, gynybos komiteto pirmininkė Bundestage. Išskyrus Laisvuosius demokratus, praktiškai visų partijų plakatuose yra žodis taika. Ką jums tai reiškia? Na, aš tą temą tik ką kalbėjau iš tikrųjų su, nežinau, kokiais 80 vokiečių žurnalistų, kurie buvo atvykę į tas mūsų pratybas, kurios neseniai prasidėjo. Jie visgi pabrėžė, kad ta žodis taika labiausiai naudojamas dabartinių socialdemokratų. Jeigu tai pažiūrėt pagal intensyvumą. Nes mato, taika gali būti tokia, kaip siūlo Vaitkus, o taip pat taika gali būti tokia, kaip siūlo krikščionys demokratai, tai yra per taika per pergalę. Mes privalome įveikti savo priešą, jį nugalėti, Ukrainą priimti es ir NATO, tada bus iš tikrųjų taika nuo Baltijos iki Juodosios jūros. Jeigu tai, ką mes vadiname, kaip sakydavo ten senais laikais tie sovietai, na, nenoriu to žodžio mir naudoti, bet mato, ta mir, juk žinote, yra ir taika, ir pasaulis. Tai jie sakydavo, mes už taiką, bet už tai, kad visas pasaulis, mir būtų mūsų. Tai žinot, jeigu mes norime atiduoti rusam pasaulį, tai eikime Vaitkaus keliu. Jeigu mes norime sustabdyti rusus, eikime krikščionių demokratų keliais ir tada atkursime stiprią Europą, kurios rusai nepaims. Tai socdemai, manau, čia būtent kancleris Šolcas, jisai vis dėlto taikosi į tą tolimąją radikalią kairę. Ir bijau, kad šita taktika yra klaidinga, aš aišku kalbu kaip neobjektyvus krikščionis demokratas,
bet matant jo populiarumo kritimą, matant jo dėlsimą, o ne lyderystę, priimant daugybę sprendimų ir matant, kaip tas pats socdemas Pistorius priėmęs ryštingai sprendimą dėl brigados, kurį po to jau politiškai galima sakyti palaimino kancleris, tie patys krikdemai, kurie kalba visai kitaip, kalba kaip Pavilionis ar Kubilius ar Gabrielius Landsbergis ar Ingrida Šimonytė, jie šiuo metu pirmauja apklausose. Nieks nebejoja, kad būtent krikščionys demokratai po metų formuos vyriausybę Vokietijoje ir jų lyderė Europos Sąjungoje, von der Leyen, formuos tokia pat Europos vyriausybė netrukus Briuselyje su Ukrainos pergalės planu, kurį jiems pasiūlė Andrius Kubilius ir kurį mes labai sėkmingai krikščionių demokratų suvažiavime Bukarešte įtvirtinam kaip visos galingiausios europinės šeimos pergalės planą. Tai yra nugalėti Putiną, o ne ištiesti baltas ar tiesiog raudonas vėliavas ir laukti rusų, kol jie mums sukurs taiką rusiškai. Dėl Vokietijos, iš tikrųjų, po metų rinkimai, jeigu, Žygimantai, nieks nepasikeis, tikėtina, krikdemai juos laimės, bet jeigu Pistorius taps Vokietijos socialdemokratų lyderiu ir galimu kanclerių kandidatu į kanclerius, jūs puikiai žinote, jis šiuo metu yra populiariausias Vokietijos politikas, ženkliai lenkiantis ir krikdemų lyderį, ir Olafą Šolcą, apie kurio populiarumą net nepatogu kalbėti, tai yra antipopuliarumas, tai nebūtinai, kitaip tariant, krikdemai laimės rinkimus. Bet čia galim dėl to nesiginčyt. Dar kelios minutės, Žygimantai, dėl Baideno ir Blinkeno. Kodėl Blinkenui reikia įtikinėti, ilgai reikėjo įtikinėti Baideną dėl leidimo naudoti JAV ginklus Rusijos teritorijoje? Kas ten buvo? Gal jums kažkas daugiau žinoma? Dėl Vokietijos sakinių grįžtant, gali būti ta vaivorykštės koalicija socdemai ir krikdemai. Tiksliau, krikdemai ir socdemai, nes vis dėlto krikdemai laimės rinkimus pagal apklausas, o kas ten bus lyderis, dar pasižiūrėsim. Dabar dėl Amerikos lygiai taip pat. Šiaip gražiai palygino, tos dvi sostinės tampa panašios, nes jos panašiai tampa galingos. Kovos juose gali nulemti pasaulio rinkimus, vidinės kovos, turiu omeny. Ką aš pastebėjau, būdamas Vašingtone prieš savaitę, po to, kai kongrese buvo priimtas sprendimas dėl ginklų, demokratai šiek tiek strategiškai atsigavo. Jie jau pradėjo svarstyti tos strateginius klausimus, pavyzdžiui, pergalė Rytų fronte bei Ukrainos pakvietimas deryboms. Jie nėra iki galo pasiruošę tai padaryti, matėm, kai Bidenas nenorėjo sutikti su tuo Vilniuje prieš metus, bet atsirado jėgos jų pačių tarpe, tarp jų visada buvo Blinkenas, visada buvo valstybės sekretorius, beje, Pentagonas irgi buvo. Tik Baltuosiuose rūmuose yra toks ponas Sulivanas, kuris kažkodėl yra įtikėjęs, kad bet kokia eskalacija yra bloga. Tiesą pasakius, jis pralaimi šią teorinę kovą, nes tiesą pasakius, jisai buvo Obamos perkrovimo politikos architektas valstybės departamente. Tai ta politika jau seniai pralaimėjo, gaila, kad demokratai tai supranta taip vėlai, bet tikrai matau pastangų būtent iš Vašingtono pusės sukurti tam tikrą takelį į pakvietimą. Tam beje mūsų ponas minėtas Šolcas tikėtina priešinsis iki paskutinės minutės. Ir ten susidursime Vašingtone, mūsų stovykla, kuri prašys pakvietimo. Tikėkime, kad Nausėda bus toks pats drąsus Vašingtone, kaip jis būna drąsus ant tam tikrų pakilų Vilniaus pokalbių klubuose, kad mes ginsime Ukrainą. Ir vat, kažkoks kompromisas tikėtina bus raštas būtent demokratų rankose. To reikia demokratams, nes neužmirškime, kad artėja rinkimai. Ir respublikonai jau paėmė Ukrainos kortą į savo rankas, bet Trumpo nebūtų sprendimo kongrese, gali tiesiog sėkmingai ją išimti iš demokratų rankų, nepaisant visų teismo sprendimų ir kas vyksta su Trumpu šiuo metu. Dėkui, Žygimantas Pavilionis skiria mums savo laiką. Jei ką praleidote, galite portale Rytas.lt šį epizodą matyti šiek tiek vėliau. Netrukus tęsime laidą, kalbėsime apie tai, kas svarbiausia, tada, kai karšta. Šaltibaršiai, čia kaip koks lietuviškas McDonald's, galima pajokauti, bet vėlgi šaltibaršiai nebūtinai yra vien tik lietuviškas nacionalinis patiekalas, bet labiau apie kainas ir apie sudėtį, netrukus po trumpos pertraukėlės.